Sveiki visi brangūs krepšinio gerbėjai, TV6 kanalas pradeda krepšinio transliaciją iš Šiaulių. Mažai kadų prieš du su Grantu, Grantas numeta kamuolį Loftonui, ištampyta visiškai Šiaulių gynyba, laisvas Mindaugas Girdžiūnas. Ir galimybė tai daryti, štai pirmasis jo bandymas, 3 taškai, Šiauliai ir toliau grybauja ir Neptūnas gali įgyti didžiausią persvarą. Girdžiūnas kelys, vėl buvo neatsakingas, gali registruoti Vaido Pauliukėno, kuris irgi šį sezoną žaidė regionų lygoje už Kelmės komandą. Na štai čia, bet vėlgi dvi klaidos. Dar labai mažai minučių aikštelė. Galiauskas. Gal net ir viso turo MVP apskritai. Dar kartą praranda kamuolį aikštės viduryje šiauliečiai. Arnas Butkevičius smaginasi. Prasimeta kamuolį pro nugarą. Na, jeigu tai būtų Rokio Balbo ir Ivano Drago kova, tai jau būtų numestas Apollo Creed'o baltas rankšluostis. Apollo Creed'as, man atrodo, miręs jau buvo, kai Rokis Balbo kovėsi su... Ai, palau. Grantas, Loftonas ir štai tokia Šiaulių skylėta gynyba. Martynas Mažeika visiškai laisvas, bet Vytautas Šarakauskas neįmetė. Po krepšių stringa Martynas Ekodas. Greitai į polimą perina Neptūnas, Beliauskas, taigus perdėmas Patu Jūcikui ir jaunų Neptūno žaidėjų. Ta milžiniška perspėra. Rūnas kelys! Ojojojojo! Klubo prezidento Mindaugo Lukausko sūnus. Girdžiūno taškai. Šiauliuose yra Akropolis, yra jeigu ką. Matas Jūcikas Šikšniui, na čia pasivaikščiojimas, sakyčiau, jau kokia 20 krepšinė. Gerai. O, štai taip, gražu, Donatas Savetskis. Klaipėdos Neptūnas iškovojo pergalę 165.